Sveiki sugrįžę. Vilniaus šilumos tinklai klientams jau paruošė sąskaitas už šildymą ir karštą vandenį sausio mėnesio, kurios tikėtina, kad bus didesnės nei gruodžio. Tuo tarpu prezidentas šildymo kainoms bei infliacijai kompensuoti siūlo didinti neapmokestinamųjų pajamų dydį, kam pritarė ir opozicijos atstovai. Ką gyventojams reiškia toks kainų kilimas ir kiek NPD didinimas bei vienkartinės 100 eurų išmokos labiausiai pažeidžiamoms visuomenės grupėms iš tiesų galėtų padėti. Šiandien kalbame su ekonomistu Žygimantu Mauricu bei opozicinės darbo partijos atstove Ieva Kačinskaitė Urbonienė. Tai Žygimantai, pirmiausiai kreipiuosi į jūs. Prezidento siūlymai, kiek jie iš tiesų atsilieptų tam geresniam pragyvenimui Lietuvoje? Na, pačios infliacijos tikrai nesumažins ir nėra turbūt toks ir tikslas. Tai tikslas yra sušvelninti infliacijos šuolio pasekmes. Tačiau Lietuva, tenka pripažinti, turi pakankamai ribotas galimybes skirti vienokią ir kitokią paramą, nes infliacijos augimą, kuri sausio mėnesį pasiekė 12%, didžia dalimi lemia energetinių kainų šuolis. O Lietuva importuoja visus energetinius išteklius, tai yra ir gamtinės dujas, ir naftą, ir didžią dalį elektros, apie 70-80%. Todėl mes, kaip Münchhausenas, savęs iš plaukų įsitraukti negalime. Vis tiek tą sąskaitą mes realiai jau esame sumokėję. Ir sumokėsime ateityje už tuos brangius energijos išteklius, ypatingai Vilnius, kuris kūrenasi, tarkime, dujomis vis dar centrinis šildymas, taip pat elektra, nes mes vis dar turime mažai savo gynybos pajėgumų. Na ir klausimas tik tai, kaip mes galime palengvinti dalę labiausiai pažeidžiamiems visuomenėms sluoksniams, tai yra tiems gyventojams, kuriems tas šuolis gali būti labai skaudus. Tai čia yra labai, reikia suprasti situacijos, sakykime, tokią, na, išskirtinumą, tačiau dar yra kita medalio pusė. Mes turime daryti pakankamai tai atsargiai, jeigu kalba eina apie vienokias ar kitokias išmokas, nes kita dedamoji infliacijos, kuri kyla ir tikėtina šių metų antroje pusėje bus dominuojanti, tai yra mūsų vidaus infliaciniai procesai. Tai yra paslaugos brangsta, tai yra brangsta maisto produktai, ne tik dėl to, kad brangsta pasaulyje maisto produktai. Ir ta vidinė infliacija, jinai didžia dalimi Lietuvoje yra didelė todėl, kad krizės metu ir iki šiol vyriausybė ganėtinai, ir praeita vyriausybė ir šita, ganėtinai dosniai pila pinigus į ekonomiką, didina tiek minimalų darbo užmokestį, rekordinis kilimas, tiek pensijas, tiek atlyginimus, sukuria tokį, tarkim, lūkestį, kad ir ateityje tas didinimas bus, na ir žmonės tada atveria savo piniginės, perka ir tiesiog, na, brangsta tos kitos prekės ir paslaugos. Tai jeigu mes dabar skundžiamės, tarkime, kad pakilo šildymo kaina, ką aš turiu minyti, tai tarkim vasarą pamiršę apie šildymo kainas, mes skūsimės, kodėl pabrango kavos padelis kavinėje arba grožio salone paslaugos ir panašiai. Ir jau tą kitą infliaciją gali būti sunkiau suvaldyti, jos tikrai nesuvaldysime įlėdami dar papildomai pinigų į ekonomiką, o galim netgi dar prisivirti košės, nuo vilko ant meškos, kaip sakoma, šokti, nes užkūrę tą vidinę infliaciją mes po kelių metų apskritai galim pradėti skūstis, kodėl Lietuvoje yra brangiau, tarkim, negu kokioje Ispanijoje, Italijoje, Vokietijoje ar kitose vakarų Europos šalyse, ir tada sugražinti tą konkurencingumą Lietuvai gali būti sunku. Todėl iš tikrųjų sprendimo priėmėjams nėra lengvas sprendimas, nes jie tarsi yra tarp kūjo ir priekalo. Jeigu mes siekname sušvelninti energetinių kainų šuolį gyventojams, įliesim per daug pinigų, mes vėliau galime padidinti vidinį infliacijos spaudimą ir tokiu būdu tik tais, na, pakeistume vieną infliaciją kitą ir to pasiekoj tiesiog kaip žiurkienas suksimės tame pačiame rate ir vis tiek visi bus galų gale nepatenkinti. Ieva, išgirdome ekonomisto nuomonę, kaip opozicija vertina šį prezidento siūlymą.
Opozicija vertina teigiamai, ta prasme, kad mums būtina yra padiskutuoti, įvertinti, na, ar tikrai tai nesukels vidinės infliacijos, bet apie žmonių pajamų didinimą opozicija kalbėjo jau nuo rudens pradžios ir taip pat mes numatėme, kad kils ypatingai dujų kaina ir dėl to tikrai brangs šildymo kaštai ir kad reikalingi sprendimai jau dabar. Tai spalio pirmą dieną buvo registruoti pasiūlymai dėl PVM mažinimo iki 5% dujoms, karšto vandens paruošimui. Tuo metu iš mūsų tarsi šaipėsi ir sakė, kad neįmanoma to daryti, bet atėjo vasaris ir patys valdantieji siūlo, beje, tik tai centriniam šildymui mažinti PVM. Tai mūsų supratimu kryptis gera, bet tikrai negalima pamiršti visų gyventojų ir individualių buitinių vartotojų, kurie naudojasi dujomis ar elektra ir taip šildosi namus, reikia vienodai taikyti mokestinės lengvatas, kad nebūtų diskriminacijos. Tai vienas momentas, o kitas dalykas, tai tikrai reikia žiūrėti, kad pajamų didinimas būtų toks, kuris padengtų infliacijos sukeltą, na, kaip sakyt, pinigų nuvertėjimą žmonių piniginėse. Ir dar rudenį siūlėme kelti vaiko pinigus, dėja, pokytis buvo labai labai nedidelis, todėl tikrai svarstytumėm ir palaikytumėm vienkartinės išmokas bent jau pažeidžiamiausiams žmonių grupėms, tai yra greičiausiai tai būtų daugiavaikės šeimos arba šeimos su mažais vaikais, seniorai, kurių pensijos galbūt kartais būna tokio pat dydžio, kaip ir šildymo sąskaitos, pavyzdžiui, Vilniaus mieste. Tai tikrai šioms žmonių grupėms palaikytumėme kartinės išmokas, bet žinoma, nekalbame apie malūnsparnio pinigus visiems, nes tikrai tikriausiai ne visiems reikia tos pagalbos. Vargu ar vienkartinės išmokos padėtų turtingai gyvenantiems žmonėms, todėl tikslingumą jų reikėtų gerai apsvarstyti, pasitelkiant specialistus. Žygimantai, išgirdome, ką sakė Ieva, iš tiesų, ar tikrai tų vienkartinių 100 eurų išmokų reikėtų visiems, ar ta koncentruota auditorija, į kurią ar nekoncentruota visuomenės dalis, į kurią prezidentas kaip ir kreipėsi, yra tinkama ir kiek pagalbos realios jie sulauktų su tomis vienkartinėmis 100 eurų išmokomis? Visiems, kaip minėjau, būtų pakankamai pavojingas žingsnis, nes tai tikėtina sukeltų vidinę infliaciją, ilgainiui sumažintų ir Lietuvos konkurencingumą. Dėl to, tarkim, pridėtinės vertės mokesčio lengvata centriniam šildymui irgi yra blogas sprendimas, kaip ir minėjo pašnekovė. Nu, gal neminėjo, kad blogas, bet minėjo, kodėl blogas, nes tai yra padalinimas pinigų visiems ir didžiausia nauda gaus daugiausia turto turintis žmonės ir didžiausia turta, tai yra turtingi žmonės. Jau kalbant apie didžiuosius miestus, tai Vilniuje labiausiai tos kainos yra pakilusios dėl to, kad nesugebėtų buvo perėti laiku nuo dujų prie biokūro, tai daugiausia tas sprendimas didintų ir socialinį atskirtį ir regioninį atskirtį, tai yra turbūt vienas prastesnių sprendimų iš ekonominės pusės žiūrint. Kalbant apie išmokų tikslinių, vienkartinių ar tai ne vienkartinių teikimą, tai visgi turbūt geriausias sprendimas būtų neapmokestinamo pajamų dydžio didinimas, nes bet kuriuo atveju mums tą daryti reikės anksčiau ir vėliau, tai galbūt kažkiek paankstinti galima būtų, juolab, kad tai padidintų ir pajamas mažiausiai uždirbančių, ir šešėlį mažintų, ir emigraciją. Mes matome dabar paskirti šiandien duomenis tarptautinės migracijos Lietuvių, tai prasčiausias rezultatas per 4-5 berods metus. Tikrai matosi, kad yra fundamentalių problemų, kažkodėl tai žmonės, na, jau, sakykime, vis labiau palieka Lietuvą, vėl galbūt grįšime tą neigiamą balansą migracijos, tai būtų taip pat ir emigraciją stabdantis veiksnys. Kalbant apie vienkartinės išmokas, tai vėlgi idėja yra gera, be abejo, tiesiog tik tais mokant tas išmokas tiems žmonėms, kuriems labiausiai tų išmokų reikia, bet vėlgi čia reikėtų užtikrinti, kad kiek man būtų biurokratinis visas aparatas, kiek įmanoma paprastesnės ir tos išmokos visgi neturėtų būti pernelyg didelės, kad nesukeltų tų lūkesčių, apie ką jau kalbėjau, kad štai, bet kuriai, sakykime, problemai pasitaikius, mes tiesiog sprendžiame ją padarindami papildomai pinigų, nes tai gali sukelti vidinę infliaciją ir, kaip minėjau, vėliau žmonės skųsis po pusės metų, kodėl viskas dar labiau pabrango Lietuvoje ir mes nuo vilko ant
ant meškos. Na ir aišku, sprendimai turbūt tokie, sakyčiau, gal ekonominių požiūrių labiausiai klausimų keliantis būtų, tai yra pridėtinės vertės mokesčio lengvatos maisto produktams, nes tiek ir Lietuvos banko tyrimai ir valstybės kontrolės ir kitų šalių patirtis rodo, kad tai na, nepasiektų tų tikslų, tai yra kainos nesumažėtų tiek, kiek sumažėtų mokesčiai, būtų iškreipta konkurencinė aplinka ir prioritetas Lietuvos turėtų būti ne vartojimo mokesčių mažinimas, o darbo jėgos mokesčių mažinimas. Tai yra prioritetas turėtų būti kelti darbo užmokesčius į rankas, tam, kad vėlgi mažinti šešėlį, stabdyti emigraciją ir tikrai nereikia mesti kelio dėl to kelio ir mažinti vartojimo mokesčių. Jeigu jau mažinti mokesčius, tai mažiname darbo jėgos mokesčius. Tai va dėl to ir būtent neapmokestinamas pajamų dydis, tai ir, kaip sakyti, nušauna tos du zuikius, tai yra viena, kad sumažėja mokesčiai bendrai darbo jėgai, kita, kad jinai sumažėja tiems, kurie uždirba santykinai nedidelės pinigų sumas. Jeva, kalbant apie NPD siūlymą, minėjote pradžioje pokalbio, jog toks siūlymas buvo Seimui teiktas opozicijos jau anksčiau. Dabar atrodo, iš šalies įsikišo ir prezidentas. Kaip manot, ar po prezidento įsikišimo iš tiesų reikalai pajudės labiau tą teigiamą galbūt priėmimo linkme ir kaip tai sureaguos Seimas? Manau, kad Seime palaikymo tikrai sulauktų NPD didinimas. Man atrodo, kad rudenį mes to palaikymo nesulaukėme dėl to, kad tai buvo opozicinės partijos siūlymas, tai yra darbo partijos frakcijos, nors jau ir tada skaičiai rodė, kad didintame NPD tik tai mažiausias pajamas gaunantiems žmonėms, mes tam tikrą prasme diskriminuojam vidutinės pajamas gaunančių žmonės, ypatingai žmonės, kurie turi didesnę šeimas, turi daugiau vaikų. Tai tikiuosi ir viliuosi, kad prezidento išsakyta pozicija ir pakankamai aiški pozicija paskatins diskusijas, bet daug vilčių nededu. Nededu dėl to, kad matome begalinę valdančiųjų konkurenciją su prezidentu. Net ir geriausių prezidento pasiūlymai yra menkinami ir nebandoma juos žiūrėti rimtai. Tai šitoje vietoje aš viliuosi, kad opozicinės frakcijos vieningai parems prezidentą ir galbūt užteks ir rasime keletą balsų ir valdančiojų koalicijų, kurie palaikytų ir tokiu būdu galėtumėm padėti spręsti pajamų didinimo klausimą, ką minėjo ekonomistas Žygimantas Mauricas, būtent žmonėms, nes dalis mūsų gyventojų dėl pensijų padidinimo, dėl minimalios mėnesinės algos padidinimo tuo procentu, kiek didėjo infliacija, na, galbūt tokio ženklaus skirtumo savo piniginėje tiek, kiek uždirba ir kiek išleidžia, nepajuto. Bet man atrodo, kad šiek tiek didesnės pajamas gaunantis negu pačias minimaliausias, tai yra vos vos vidutinės arba dar aukštesnės, tai tikrai pajuto, kad piniginės tuštėja. Tai mes tikrai turime padėti bent jau kompensuoti infliacijos kaštus. Ir tą galima padaryti iš surenkamo mokesčių, kurių valdantieji tikrai neplanavo. Tai yra iš tų pačių energetinių išteklių sąskaitų, kurias išrašo valstybinės įmonės ir surenka tą viršplaninį PVM. Nebent valdantieji yra sugalvoję kažkokius kitus dalykus, kuriems nukreipstos pinigus. Bet mano manimu ir mūsų partijos manimu būtų solidaru pasidalinti tuo viršplaninių mokesčių krepšeliu su gyventojais, padedant tiems, kuriems labiausiai reikia, o kartu ir padedant amortizuoti vidutinės pajamas gaunantiems žmonėms, būtent atsižvelgiant į infliacijos greitį, dydį ir pajamų kilimą. Žygimantai, užbaigiant ir keliais sakiniais, Jeva paminėjo apie tas tuštėjančias pinigines. Iš tiesų, ar tie atlyginimų kėlimai, įvairios varstomos išmokos spėja vytis tokias sąskaitas, kurias mes gaunam už šildymą, sąskaitas, kurias mes sumokam ir panašiai? Keletą mėnesių žiemos ir gal pavasarį mes matysime tokią situaciją, kad infliacija auks sparčiau nei darbo užmokestis vidutinis, tai turbūt daugumai gyventojų perkamoji galia sumažės, bet antroje metų pusėje turėtų apsisverti svarstyklių lėkštėje kitą pusę.
ir visgi perkamosios galios augimą gyventojai turėtų pajusti, nes infliacija tikėtina sumažės antrą medo pusę iki 5, 4 gal netgi procentų metinė infliacija, tai žmonės tikrai lengviau atsikvėps ir taip pat nepamirškime, kad keletą metų iš eilės pajamos gyventojų augo gerokai sparčiau negu išlaidos, dėl to Lietuva yra pakankamai neblogoje pozicijoje atlaikyti tos energetinių kainų šokus ir dėl to tos visos, vadinkime, viršplaninės pajamos, ypač vartojimo mokesčiai papildomai surinkami, jie turėtų būti nukreipti ne į tokį laužų gesinimą ar kažkokius tai užlopimą lopas ant lopo, o dar ant to lopo dar vienas lopas, bet žiūrėti šiek tiek ilgalaikę aiškesnę perspektyvą ir jeigu kalbant apie energetiką, skirti atsinaujančios energetikos investicijoms, jeigu kalbant apie mokesčių politiką, tai mažinimą darbo jėgos mokesčių, jau kad šalis konkuruoja vis labiau dėl talentų, dėl darbuotojų ir nemesti kelio dėl to kelio, tai yra neiti tais keliais, kur Lietuva ilgainiui tikėtina nepasieks labai gerų rezultatų. Tarkime, nesistengti tapti pigesnė šalimi nei Lenkija, nes nei viena iš Lenkijos kaimynių Europos Sąjungos nėra pigesnė ir tikėtina nebus. Tai geriau mes didinkime atlyginimus, o nestengiamės mažinti PVM, kad mes taptume pigesni, nes vis tiek netaps, reiškia, pralaimėsim tą mūšį ir nelaimėsime kito mūšio, reiškia, negalėsim kelti atlyginimus sparčiau. Labai dėkoju Jums už pokalbį, o dabar eteryje trumpa pauzė, po kurios pasikalbėsime apie vakar Jonavoje Achemos bendrovėje prasidėjusį neterminuotą streiką.